labai paprasta būtų buvę parodyti vaizdo įrašą, o jau mes, protingi žmonės, arba kai kas mus tokiais laiko, būtume nusprendę, ką galima viešinti, ko negalima. Dabar, jeigu aš matau Lietuvos ryto, atsiprašau, aš jeigu jinai, šita televizija yra televizijos įrašą, iš to, kaip ten kalbėjo Venskienė po Panevėžio teismo sprendimo, bet negaliu pažiūrėti, kas iš tikrųjų vyko Klonio gatvėje, ypač viduje, paimant mergaitę, koks, sakysim, buvo moters su guminiam pirštiniam vaidmuo, pono Černiausko vaidmuo, spyrė ar nespyrė, sudavė ar nesudavė. Žinot, popierius kenčia viską. Vaizdo įrašo nesuvaidinsi. Jis yra arba nėra. Tai šia prasme, manau, kad viešųjų ryšių požiūrį ir teisingumo požiūrį prokuratūra labai smarkiai pralošė. Tai manot, nepriims Seimas? Pats faktas, kad neatsinešė video įrašo, dėl kurio turinio mes pasižadėjom nekalbėti, ko nereikia, ir mums neparodyti, tai, nu kaip čia, švelniai prigauti esam. Geriausiu atveju.